Sveiki, jūsų dėmesio yra Senių krašto televizijos parengtos žinios ir dabar trumpai apie tai, kokius reportažus parengėme jums šį kartą. Jau keletą mėnesių Raseinių rajono apylinkės prokuratūroje dirba naujas vyriausias prokuroras. Katalikų bendruomenė trijų karalių iškilmėmis užbaigė kalėdinių švenčių minėjimus. Šiemet minėsime 600 metų Žemaitijos krikšto jubiliejų. Lietuvos šilumos tiekėjų asociacijos duomenimis gruodį senos statybos daugiabučiuose, kuriuose gyvena daugelis šalies gyventojų, 60 kvadratinių metrų ploto buto šildymo vidutiniškai suvartota apie 1500 kWh per mėnesį. Lapkritį neapšiltintų namų gyventojai suvartojo beveik du kartus mažiau šilumos, apie 780 kWh per mėnesį. Aš manau, kad iš ties gruodis jau parodė žiemos pradžios tokią realybę ir rūstumą, nes iš ties vidutinė temperatūra gruodžio mėnesio buvo jau ženkliai žemesnė ir turėjom beveik 5 laipsnius minusinę temperatūrą. Tai lyginant su lapkričio mėnesiu, skirtumas jau gavosi vos ne 9 laipsniai, suprantama, kad ir sąskaitos jos gerokai pasikeitė, o pasikeitė į padidėjusius kaštus vartotojams apie 30-40%. Bet tikrai Raseiniuose nėra tos situacijos, ką Respublikinė televizija visi vardina, kad būtent mokėjimai padidėjo Lietuvoje du kartus. Tai tikrai šitos situacijos nėra, nes pas mus, lyginant su praeitais metais, šiek tiek net ir kaina sumažėjo. Tai žinoma, ir tas faktorius turėjo įtakos, todėl turime būtent tokią situaciją, kad 60 kvadratų butas vidutiniškai per už gruodžio mėnesį už šilumą mokėjo apie 240-250 litų. Tai aš manau, kad imant tokią vidutinę temperatūrą trim mėnesiams, ką įvardinau per gruodžio mėnesį minus 5 laipsniai, tai turėtumėm, kad per tikruosius žiemos mėnesius vartotojas tokio būto sumokėtų apie 750-800 litų, tai manau, kad visiškai reali situacija, realiai atspindinti išlaidas, net ir jeigu lyginant privačių namų, žodžiu, kaštų šildymuisi su panašios statybos, sakykime, kokybė, tai jie, žinoma, skiriasi kažkiek tai, bet galima kalbėti, kad yra panašiam rajone. Tie kaštai labai vienodėja. Nieko nepadarysi, žema yra žema. Kalbant apie neefektyvius namus, ar ne, turiu mintyje varžos klausimą, šitiems gyventojams ar daug padidėjo? Deja, jau tam tikrą prasme mums net ir pabodo kalbėti apie skirtumus, žodžiu, vartojimo, o to pačiu žinoma ir mokėjimo. Vėlgi kartojasi daugiametė situacija. Žodžiu, mažiausias namas mokėjo nepilnai 200 litų, namo gyventojas turinti 60 kvadratų būtą, nepilnai 200 mokėjo, Algirdo 27, ateities 19, o dėja senos statybos 60-70 metų statybos namai, nedideli namai, esantis Maironio, Dominikono gatvėse. Deja, mokėjimas už gruodžio mėnesį jiems buvo jau 4,5, net iki 500 litų. Tad skirtumas 2,5 karto ir eilinį kartą pasikartosiu, kad nuo pačių gyventojų organizacijos, nuo jų požiūrio labai priklauso, kiek tenka mokėti už šilumą. Jei, sakykime, tie geriausiai besitvarkantis namai moka 200, tai kitiems reikia 400-500, tai iš ties rezervai prie tų pačių sąlygų, susitvarkant laiptinės, duris laiptinių, langos susitvarkant, pusrusių langelius
ir šiaip tvarkingai organizuojantis, kad neliktų atviros durys laiptinių, langai ir panašiai, galima išties iki 20% tikrai drąsiai susitaupyti ir tai turbūt jau yra vartotojo reikalas. Ar per šalčius, o po to ir vėl, sakykime, pavasariškai atšilus, nepuolė gyventojai reguliuoti šilumos punktų? Na, norim daugiau šilumos, norim mažiau šilumos, nebuvo kažkokių tai trikdžių, į kuriuos tektų, sakykime, kuriuos likviduoti būtų reikėjo kviesti specialistų? Aš manau, kad dar tos minusinės temperatūros gruodžio mėnesio, kad ir pačios didžiausios tos adatos, pačios žemiausios temperatūros dar nebuvo tokios, kuomet jau yra virš minus 25, ten iki 30, kada iš tiesų jau atsiranda tam tikrų tiekimo netgi problemų dėl tam tikrų inžinierinių savybių namų. Dabar mes tokių didelių problemų tikrai neturėjome, jo lab, kad Raseinių mieste mes turime atnaujintus punktus, automatizuotus, tai vienas kitas skambutis dėl temperatūrinių režimų, jis labai greitai realizuojasi, yra patikrinama situacija ir jeigu tai yra konstatuojama, kad skambutis atitinka tikrovę, daroma pataisa ir iš karto keičiame būtent temperatūrinius režimus. Tai tokių kažkokių ryškesnių mes tikrai neturime. Turime kitų tokių dalykų, kurie vėlgi susiję su pačių vartotojų, sakykime, elgsena. Praeitą savaitę, jeigu aš neklystu, turėjome atveju, žmogus sugalvojo vakare pasikabinti paveikslą, pasiėmė grįžtuvą, grežė, pragrėžė šildymo vamzdį, visas namas neteko šildymo, žodžiu, paslaugos iki ryto, kol buvo sutvarkyti tie dalykai. Tai tokia išimtis iš gyvenimo, gal šiek tiek su šypsena mes juos žiūrime, bet dėja tai yra žala daroma savo kaimynams, tai tikrai kvieščiau bent šildymo sezono metu stengti susilaikyti nuo radikalesnių kažkokių pertvarkų ir panašiai, nes iš ties galime labai, labai pakenkti savo kaimynams. Nuo rugsėjo mėnesio Raseinių rajono prokuratūroje papūtė nauji vėjai. Prieš tai dirbusi vyriausiųjų prokurorų Donato Lengviną pakeitė kaimyninio rajono prokuroras Svajūnas Kuisinas. Pirmtakis ilgai mūsų krašte neužsibuvo. Kelmės rajono apylinkės prokuratūroje ilgus metus dirbęs pareigūnas teigė, kad generalinės prokuratūros įgyvendinama pertvarka jį atvedė ir į mūsų kraštą. Darbų specifika esmė ta pati yra, tačiau skiriasi pačių nusikalstamų veikų specifika. Kadangi Raseiniai gyvenat prie magistralinio kelio, tai šitie įvykiai susijęs su magistraliniu keliu neatsispindi niekada Kelmės suvestinėse. Ir kas keiščiausiai, magistralinis kelias duoda ne eismo įvykių didelį kiekį, bet didelį kiekį vagysčių iš sunkvežimio. Ko Kelmėje, sakykim, tai yra išimtiniai atvejai, kad vagystės iš kuro bakų, kai tuo tarpu Raseiniai turi didelę problemą, būtent vagystės iš sunkvežimio kuro bakų. Kalbant apie mūsų krašto specifiką ir apie rastus darbus, ar ne, ar buvo tokių bylų, kurie, sakykime, pakelėte su susidomėjimu, tiesiog galbūt užstrigusiu? Didelių surprizų nebuvo, kadangi mes prieš reformą jau mes gavom iš Raseinių kontroliuoti Kelmėje 140 iki teisminių tyrimų, kadangi Raseiniai trūko prokurorų, buvo dekretinėse atostogose, vaiko auginimo atostogose, dėl to buvo duota kontroliuoti Raseinių policijos atliekamus iki teisminius tyrimus Kelmės prokurorams. Tai čia perėjus dirbti ir šitą, tai nieko naujo ten nebeatsirado. Mes buvom susipažinę su tą specifiką. Ir kažkokių tai super ten kažkokių bylų, kurios ten labai nustebintų, tai nėra, tai yra tradicija. Ar yra interesantų, kurie jau, sakykime, sužinoja, kad yra naujas prokuroras, pradėjo belstis į duris, na, tiesiog su ta intencija, kad buvę, sakykime, vadovai galbūt jiems skiria per mažai dėmesio, arba, sakykime, su savo asmeniniais išvedžiojimais, bet su viltimi, kad galbūt naujas žmogus atėjęs čia kažką pakeis? Tokių tikrai neatsirado, tai turbūt ilgą metais prieš tai buvęs vadovas Eivydas Samuliauskas, matyt, pakankamai gerai atliko savo darbą, tiek čia trumpą laiką dirbęs vyriausias prokuroras. Neatsirado tokių žmonių, kurie būtų išsakę kažkokių nuoskaudų, o jiems negalėjo išsakyti ir išsakė tik man, tai tikrai tokių nėra. Ar sunku, sakykime, dirbti per du rajonus ir kada Raseiniškiai gali tikėtis turėti savo kiekvieną dieną dirbantį prokurorą?
Nu, sunkumai vienintelį, kad tenka važiuoti anksčiau ryte išvažiuoti, kad čia jeigu visą dieną čia skiriu dirbti, tai tik tiek ir to sunkumo esmė, tai ta pati, kadangi pas mums dabar jau visi dokumentai eina elektroniniu, tai registravimas tas pats, aš matau tą patį kelmį, tą patį čia atsisėdęs, tik tiek, kad tenka atvažiuoti pasim popierinius variantus, jau sakykime ir skundus, ir bylas išgauti iš komisariato, žmonės va priimti, čia tenka atvažiuoti, aš važiuoju savaitę kartą arba du. O perspektyvoj, ar jūs, ar Raseinių rajone bus nuolatinis vyriausias prokuroras, tai manau, kad ne. Nes šiandien dieną įvyksta tendencija tokia, kad vadovavimas centralizuojamas yra, viskas centralizuota yra Šiauliuos. Tik va, Kelmė Raseiniai, kadangi yra pakankamai toli nutolę nuo centro, tai va, pavaduotojo darbo vieta numatyta Kelmėje. Tai aš važinėjus būtent tarp Kelmės ir Raseinių. Visi likusieji pavaduotojai yra Šiaulių mieste, kurie kontroliuoja Radviliškį, Pakruojį ir taip toliau, jie yra sukoncentruoti Šiaulių mieste būtent. O su institucijomis kitomis, sakykime, tiek teismų, tiek policijos komisariatu pavyko susibendrauti? Taip, tai čia buvo padarytas didelis įdarbis turbūt jau buvusio ilgamečio vadovo, nes atvykus, tai tikrai šitie santykiai tiek su teismu, tiek su policija, čia yra gan dalykiški ir tikrai glaudus. Nėra jokių problemų, sakykime, bendravime kažkokių, kad iškiltų bent problemą, bendravimas tiek su policija, tiek su teismu. Kalbėdamas apie situaciją Raseiniuose, prokuroras teigia, kad mūsų rajono specifika šiek tiek kitokia, tačiau buvusio ilgamečio vyriausio prokuroro Eivido Chmieliausko dėka įdirbis padarytas labai geras. Sausio 6 dieną švenčiama trijų karalių šventė, kuria tradiciškai pasibaigia kalėdinis laikotarpis. Sakoma, kad nuo kalėdų iki trijų karalių diena pailgėja per vieną gaidžio žingsnį. Ši katalikų minima šventė ne tik šventinio šurmulio pabaigos diena. Iš tikrųjų, turbūt tas pagrindas to šventės yra šventajame rašte Biblijoje, konkrečiai Evangelijoje. Mato Evangeliją skaitėm šį sekmadienį per trijų karalių iškilmę, kur pasakojama, kaip trys karaliai apsilankė, nusilenkė Mesijui, kurio laukė. Dabar, kas tai buvo, mes vadinam jos karaliais, iš tikrųjų tai atsirado žymiai vėliau, ko gero tai greičiausiai buvo astronomai, galbūt kažkiek astrologai kilę iš rytų, vieni sako iš Babilonijos, bet daugiausiai yra minima Persija, tai dabartinis Iranas iš ten yra kilę, ir jie atėjo pagarbinti Jėzaus ir atnešė dovanų auksas, smilkalų, miros, tai yra toksai Tie dalykai simbolizuoja auksas kaip pagarba karaliui, smilkalai kaip pagarba dievui ir mira būdavo naudojama tam, kad kai žmogus mirdavo, balzamuodavo kaip balzamas toksai ir tai kaip pagarba žmogui, dievui, kuris tapo žmogumi dėl mūsų. Kiek buvo tų karalių? Vėlgi, čia yra, iš tikrųjų mes turime turėti mintį, kad Evangelija nėra nepateikia kažkokio tai istorinį reportažą ir evangelistų yra svarbiausia teologija ir jisai pateikia tos teologinius dalykus, tą visą esmę, o tradicija pas mus suformavo, kad jie buvo trys, būtent nuo to, kad jie atnešė trys dovanas. Pavyzdžiui, yra rytų bažnyčios, kai kurios krikščioniškos, kur sako, kad keturi jie buvo, Sirijos bažnyčiai yra jau 12 netgi priskaičiuojama, bet tai nekeičia esmės. Pas mus yra tik trys karaliai ir suformavo tą tradiciją kažkur tai vėliau žymiai, 6 amžiuje po Kristaus gimimo. Turiu pripažinti tokį dalyką, kad aš, kai vaikas buvo to šventės, labai nemėgau. Žinot, kokia svarbiausia šventė vaikui yra kalėdos, iš tikrųjų, o ateina trys karaliai, nupošiamas eglutės, prakartėlė dingsta palaipsniui, ir tarsi jie būdavo kaltininkai, kad ta šventė dingsta. Bet, aišku, paskui supranti tos šventės esmė, supranti tos dalykus, apie kuriuos rašo Dievo žodis ir visai kitaip vertini. O esmė būtų tokia, kad dar kitaip bažnyčioje vadinama ta šventė yra epifanija, tai graikiškas žodis apsireiškimas, kad Dievas apsireiškia žmogui. Apsireiškia žmogui ir tie trys žmonės, kurie simbolizuoja, tie trys išminčiai ir astronomai, kurie atėjo iš kitos šalies, jie simbolizuoja,
kad tai buvo tarsi pirmieji pagonys, kurie atėjo nusilenkti Dievui iš kito krašto. Nu, žiūrėkit, jie nebuvo judaizmo išpažinėjai, jie buvo visai kito tikėjimo, kitos kultūros žmonės, visai kito mentaliteto žmonės, ir jie ateina, nusilenkia karaliui, ir toks yra simbolis. Teko skaityti, kai kurie bažnyčios tėvai komentuoja, kad tai yra tarsi pagonių įsiliejimas į tą tikrai tikėjimą, į apreikštą religiją. Ir tie trys karaliai simbolizuoja pagonių dalies tapimu Dievo tauta, nes jie tampa tarsi Dievo tautos dalis. Tai irgi toks gražus simbolis yra. Tai Dievas ateina į pasaulį, apsireiškia žmogui, žmogus ateina, nusilenkia, pagarbina Dievą. Ir galvoju, kad tos šventės tokia pati svarbiausia prasme ir būtų, kad ta šventė mus visus kviečia į tikėjimo kelionę, kviečia įsivaduoti iš to savo kartais labai patogaus susikurto pasaulėlio ir keliauti, nes, žiūrėkit, tie trys karaliai, jie rizikavo, nes tikėjimas visuomet yra rizika. Tikėjimas, aišku, yra Dievo malonė, ir Dievo malonė visuomet yra pirma žmogaus veiksmų, bet žmogus turi atsiliepti tą Dievo kvietimą, ir ta žvaigždė kaip simbolis, kuris vedė juos nusilenkti Dievui. Tai yra labai svarbu, nebijojo būti išjokti, paniekinti, nebijojo tos rizikos visos, ir jie surado Dievą. Man labai patinka, yra toks Romos kanono, mišiolė yra kanonas, ir ten tokia malda yra, taip pat meldžiamės už tuos, kurie nuoširdžiai ieško Dievo, ir labai daug tenka sutik žmonių, kurie galbūt yra pakeliui, bet jie toj kelionėje yra, ir tai yra gražu ir prasminga, ir tai galvoju, kad yra tokia viena iš svarbiausių jų švenčių, nes jie keliauja, jie ieško Dievo, o kas ieško, sako, tas visuomet suranda vėliau ar anksčiau. Suranda skaitydamas Dievo žodį, Dievo pėdsakus mes galime rasti ir gamtoje, ir mūsų aplinkoje, ir aš kartai žmonės raginu, kai sakau pamokslą, kad ieškokite tų Dievo ženklų savo gyvenime, nes jų apstu yra, iš tikrųjų mes daug, labai dalykų galime išvelgti, jeigu mes nuoširdžiai ieškom Dievo, jeigu mes skaitome tos Dievo ženklų savo gyvenime, ir čia ne vien tik išminčiam buvo tas duota, kiekvienam žmogui yra tie dalykai duoti, tai būtų gal tokie svarbesni akcentai. O kalbant apie tradicijas trijų karalių, ypač galbūt jaunimui kyla klausimas, daugiabučių namų laiptinėse galbūt daugiausia yra, sakykime, gali atkreipti dėmesį, surašytos raidės. Po trijų karalių minėjimo sekmadieninio mišių yra rašomos trys raidės. Ką jos simbolizuoja ir kokia intencija tai yra daro? Kasparas, Melkijoras ir Baltazaras, tie vardai atsirado šiek tiek, kaip minėjau, vėliau, bet jie iš tikrųjų darydavo kryželį prieki, tai reiškia šventas žmogus, tai kryželis, Kasparas, kryželis, Merkiolas ir Baltazaras, kad tai šventi žmonės, kurie paliūdėjo savo tikėjimą, ir svarbiausia prasmė būtų, aš va čia paklausiau vienos merginos, kaip tik sekmadienį, ką tau reiškia tas žymėjimas ant tų durų staktos, ir man labai patiko, kad labai taikliai atsakė. Sako, tai liūdė, kad šiame name, šiame bute gyvena krikščionis, tikintis žmogus. Tai yra tikėjimo liūdėjimas ir kartu tam tikra forma, evangelijos skleidimas tam tikra forma. Žmogus liūdė, kad jis yra tikintis žmogus, yra krikščionis. Mes kartais nukrypstame tokius antrailius dalykus arba netgi kažkoks kaip apsaugo nuo piktosios dvasios, amuletas, talismanas, bet jau kvepia tokiais, sakyčiau, pagoniškais dalykais. Iš tikrųjų, tai esmė ne tame yra. Esmė, aš galvoju, kad būtent tame paliudyme. Ir iš tikrųjų labai būna gera, kai eini ypatingai daugia būti ir matai, kad tos durų staktos pažymėtas, ir džiaugiasi, kad tas žmogus liūdė savo tikėjimą būtent. Ir tokiu būdu, nes mes galime įvairiai paliūdyti. Ir atrodo toksai maža detalė, fragmentas, bet jis yra svarbus man taip atrodo. Jis atsirado, kai susiformavo tą sampratą, kad atėjo būtent trys karaliai, atsirado kažkur tai maždaug šeštame amžiuje ir vėliau po Kristaus. Ir tuo metu labai dar daug žmonių buvo neraštingų, ir kurie nemokėdavo rašyti, žymėdavo tris kryželius. Tris kryželiai būdavo be raidžių. Paskui atsirado. Pradžioje dar netgi žymėdavo toks įdomus dalykas viršui. Viršui, kadangi kaip karališka karūna tas kryželis būdavo ne šalia, bet viršui pažymėdavo. Tai būtent vėliau atsiradęs toks paprotys, kuris yra gražus, prasmingas toks ir.
Šiemet minėsime Žemaitijos krikšto 600 metų jubiliejų, prisimindami 15 amžiaus įvykius nulėmusius galutinį krikščionybės įsigalėjimą tuometinėje Europoje. 2013 metais Lietuva pirmininkaus Europos Sąjungai, tad tai bus puiki galimybė Žemaičių krikšto jubiliejų paminėti ir Europos kontekste. Pagrindiniai 2013 metų renginiai vyks Telšių vyskupijoje, tačiau minėjimui jau ruošiasi ir mūsų krašto katalikai bei kultūros atstovai. Dėkojame už dėmesį, šį kartą naujienų tiek. Su savaitės įvykio apžvalga susitiksime rytoj.